Taip keistai nuskambės, nes aš nesu iš tikrųjų tas, kuris graužia knygas. Mane knyga turi užkabinti ir sudominti, arba kažkas turėtų parekomenduoti. Aš skaitau, kaip čia pasakyti, tą privalomąją literatūrą turbūt. Tai yra pjesės, spektaklių, naujų spektaklių, kuriuos repetuoju arba galbūt kažkada repetuosiu. O knyga, man atrodo, yra kiekvieno žmogaus kažkoks tai intelektualinis požymis. Jeigu žmogus yra išsilavinęs, tai knyga tikrai prie to prisideda. Knyga paprastai mane jinai ramina ir migdo. Tai paprastai, jeigu skaitau knygą, aš skaitau ją vakare. Atsigulęs lovui ir tada kažkurioj tai daly nulūžtų. Tai labai įdomu klausyti, kur, pavyzdžiui, du žmonės jau perskaitė tą knygą, arba trys, o kiti ne. Ir kaip kiti karpausim ir žiūri, kaip yra įdomu. Ir va, iš tokių natūralių kažkokių pokalbių tada kyla noras perskaityti knygą. Jeigu knyga nauja, labai gera užuost spaudos kvapą. Jeigu jinai sena, tas kvapas dar įdomesnis. O jeigu jinai sena ir perėjus per daug rankų, tai yra dar kitaip, tada tai kvepia istorija. Tai aš pasistengiau tą penketuką padaryti labai įvairų. Nuo visiškai šviesių iki labai tamsių dalykų. Tai Antuano Saint-Exupéry Mažasis princas yra visą laiką šalia mano lovos. Aš ją perskaičiau, kai man buvo berods kokie 25. Ir gal šiek tiek gaila, kad aš jos neperskaičiau, kai buvau vaikas. Būtų įdomu palyginti tą, reiškia, suvokimą. Nes man atrodo, šita knyga yra absoliuti klasika. Tiek jaunam, tiek vaikui, tiek suaugusiam ir tiek žmogui su didelė patirtim gyvenimiška. Alessandro Bariko Šilkas. Matot, kas yra? Man knyga yra kažkaip, jeigu mane pagauna, sudirgina ir gerai, ir blogai prasme, kaip ir teatras, pavyzdžiui, ir ne? Teatrasgi gali, žmonės būna kartais atsistoja ir išeina, nes negali pakęst kažkokių tai dalykų. Ir tai irgi yra gerai, nes tai yra paveiku, tokia yra teatro misija. Man atrodo, knygos turi daryti tą patį. Jeigu tau knyga, nepatinka, tai būna tiesiog bloga knyga, blogai parašyta, tai numeti į šoną ir viskas. Būna, kad nepatinka, bet tu nori prie jos grįžti. Bariko Šilkas man padarė tokį, kažkokių davė labai šviesių potyrių. Ir aš galbūt dabar, aš ją seniai skaičiau ir skaičiau du kartus, ką aš retai darau su knygom. Ir dabar aš net nepapasakočiau siužeto, bet aš žinau, kad mane kažkas labai taip gražiai viduje sujaudino. Ir kalbant apie knygas, kurios kažkiek galbūt erzina, dirgina, ar yra kažkokios juodos, tai vat yra Fiodoras Dostojevskis Nusikaltimas ir bausmė. Stora knyga. Tai aš tikrai nuoširdžiai pasakysiu, aš kai pamatau tokio storio knygą, aš labai ilgai dvejoju skaityti ją ar ne, nes toks jausmas, kad jinai niekada nepasibaigs. Bet aš ją buvau priverstas tam tikrą prasme perskaityti, kadangi kažkada seniai, kai man buvo 23 metai turbūt, Kauno, dabar jau Nacionaliniam dramos teatre, Gintaras Varnas statė būtent Nusikaltimą ir bausmę. Tik aišku, buvo parašyta pjesė, inscenizacija, bet prieš tai, aišku, turėjau įveikti visą šitą vargą. Ir ten kalbama apie tamsius dalykus, bet su šviese ateitim. Tai aš nepasakau sužeto, kad kiltų žmonėm noras ją perskaityti. Gi nebūtina ją perskaityti per 3 dienas. Per 3 dienas gal ir neįmanoma. Ir aš ją skaičiau tikrai ilgai. Tikrai ilgai skaičiau. Bet čia viena iš tų knygų, kur taip norisi numest,
ir paskui po kiek laiko vis tiek tu ją nori pasiimti. Tai vat kažkaip taip. Ir mano penketukė dar viena knyga, tai yra Marius Lucka Jaunystė. Ir jinai penketukė ne dėl to, kad Marius yra labai geras mano draugas. Jinai yra turbūt ne tiek dėl draugystės. Man, kas šitoj knygui patinka, tai pati jos forma. Nes yra ir prozos, ir poezijos, ir truputėlis lyg ir baltų eilių. Toks labai labai gražus, na, graži kompiliacija visų šitų stilių, tai rašymo stilių. Tai va, ir jinai plona. Tai čia galima tokia įveikti labai greitai. Raineris, Marija Rilke, sonetai Orfėjui. Aš net nežinau, kaip ją reikėtų apibūdinti. Irgi nėra lengva knyga, ten yra vien poezija, bet ir pati poezija, jinai tokia irgi nelengva. Ten reikia su ją, nežinau, ar su ją, ar su savim padirbti, kad ją suprast, kad ją priimt, arba kad ją kažkaip savaip suinterpretuot. Ir man visą laiką patinka sava interpretacija. Kaip ir dažnai su spektakliais būna, jeigu esu nemažai spektaklių matęs užsienyje ir užsienio kalba, kurios aš nesuprantu. Ir aš dėkojau Dievui, kad aš nieko nežinojau prieš ateinant, kad nesugadintų mano susikurtos iliuzijos. Man padarė tokį didžiulį įspūdį, nors aš nieko nesupratau. Tai vat su knygom yra irgi tas pats, su tuo, pavadinkim taip, sunkesnių žanrų, kaip rašo Rilke. Knygos skaitimo malonumas yra, man atrodo, toks ramybės malonumas. Ir pabuvimo su savim malonumas. Man kartais malonu pasėdėti visiškoj tyloj užsidegus žvakę. Tai irgi pabuvimo su savim malonumas. Tik gal žiūrėdamas į žvakę aš randu ramybę, bet nebūtinai gaunu tą informaciją, kurią duoda knygos.